Blue Hotel Lakonija Vilas, viešbutis šiaurinėje Sardinijoje, turi parkingą, labai gera vieta keliavimui taip pat, iš tikrųjų visi viešbučiai Sardinijoje, kuriuos dabar lankau, yra gerose vietose, tai net jeigu viešbutis būna paprastesnis, jo vieta viską atperka, nes mes esam vienam brangiausių pasaulyje kraštų. Prašau, neblogai, iš išorės atrodė daug paprastesnis, čia bent jau atrodo viešbutis parenovuotas. Gražus baldai. Kainos lyptinis visai. Viskas atrodo labai labai šviežiai išdažyta. Lakonija viešbučio standartinis kambarys. Tvarkingas, iškvepintas mūsų atvykimui tikriausiai. Papildoma lova, aš įtariu, kad yra dvi aukštė. Vaizdas į gatvę, bet garso izoliacija labai gera, nesigirdė specialiai nutilau ir paklausiau. Vonios kambarys, viskas yra ok, bide, dušo kabina su pertvara neužuolaida. Blue Hotel Lakonija viešbučio superior kambarys ir iš tikrųjų skirtumas nuo standartinio didžiulis. Vonios kambarys kiekviena ir naktis, gražus, tvarkingas, naujas. Visi superior kambariai, bent jau dabar taip mums sako, atrodo taip pat. Valera džiavintuvas, vadinas galvo, jums pavyks išsidžiavinti per normalų laiką. Spinta atitverta užuolaida. Jaukus, tvarkingas superior kambarys. Ir didžiulė terasa. Standart CV kambarys, biškiuką geresnis, bet šiai panašus kaip ir paprasti standartai, bet va CV, žiūrėkit, ateini laiptai, nu atsargiai sėdėkite, kad nenuspūstumėte, bet vaizdas gražus, jūra netoli, už 50 metrų, šalia miestelis, gera vieta. Kokia pikantiška detalė, viešbutis turi baseiną, kažkur prieisiu, bet jame privalomos maudymosi kepuraitės. Mėly svečiai, pasiruoškite. Čia turi visokiausių kambarių kategorijų, išėmė vilutę ir lipam dar žiūrėti. Suit, CV kambarys. Numeris iš dviejų kambarių, sofa įėjus ir mėgamasis su durimis. Mėgamasis visiškai toksai pat kaip standartinis kambarys, nieko nesiskiria. Tai vat siuitas susideda iš dviejų. Vonios kambarys taip pat kaip standartiniam kambarį. O tas sivijų jūros vaizdas atrodo taip, priešais restoranas. Gražu. Grįžau vėl į balkoną, tai čia ir yra, vat kur žmonės bazuojasi už to namelio, ir yra viešbučio paplūdimys. Skėčiai ne ir gultai ne sezono metu 8 eurai, sezono metu daugiau, bet mes šiuo atveju skrisim tik tai rugsėjai, taip kad gultai turėtų kainą nepakisti 8 eurai už komplektą. Labai tvarkinga teritorija, žolytė, tai tiesiog ledas. Viešbučio restorano lauko zona. Tvarkingi baldai. Ir vidaus restoranas. Taip pat baldai tvarkingi, viskas išdažyta švaru. Lauke yra ir tokių vaterdžių, minkštasolių. Prie restorano bariukas.
informacija apie maistą. Pusryčiai yra švediškas stalas, o pietus vakarienė, daržovės, saldumynai švediškas stalas, o patiekalai susirenkatės iš sąrašo. Pirma, užkandžius, karšta. Šiaip tvarkingas viešbutis ir man iš tikrųjų jis yra jaukesnis negu Blue Moristo, kuris yra tam pačiam miestelėje. Ir apėjom iš dešinės baseino pusės. Tai yra, taip, baseinas liko dešiniai, va išėjom pro tokius vartelius ir tai yra kelias į paplūdimį, kelias 10 metrų netoli. Aplink tokia rami vieta, vilutės, gyvenamieji namai.